Sveiki visi, su jumis šiandien sveikinasi Šrumzi ir pagaliau gavom kažkokių tai žinių apie naują NBA 2K21. Ir tiesa, tos žinios vėlgi nėra kaip ir oficialios, yra kaip ir lykas, tai yra 4chan'e. Kas dar žino, kad egzistuoja vis dar šitas dalykas ir dar kažkas jį naudoja. Tai 4chan'e atsirado postas, kaip ir lykas. Žmogaus, kuris, kaip jis teigia, dirbo kurdamas naują NBA 2K21, prisidėjo prie jo kūrimo ir pasidalino šiokia tokia informacija su visais, tai iš tikrųjų galit tikėt, galit ne, čia kiekvieno pasirinkimas, o mano pareiga yra tiesiog jum perduoti, kad neatsiliktumėt nuo to, kas vyksta, ir galbūt tos naujienos bus tikros. Taigi, postas žinoma angliškas, tai galbūt tiesiog paskaitysiu ir kaip ir išversiu jį. Taigi, sveiki visi, turėjau malonumą dirbti su NBA 2K franšize ir prisidėjau kuriant NBA 2K21 ir nebuvo laimingi dėl to, kad nėra žinių, tai pasidalinu su jomis su jumis. Tai visų pirma, NBA 2K21 ant šios konsolės, tai yra ant Xbox 1 ir ant PS4, nebus labai atsinaujinęs, pavadinkim, nuo to, kas yra dabar. Tai vieninteliai skirtumai galbūt bus tik tie, kad Blacktopas turės Kobe's Bryant'o, nežinau, čia freską ant sienos, My League bus visiškai perdirbta iš naujo ir vietoj Jordan Rex centro turėsim Mamba centrą. Tai, na, vėlgi, jeigu tai tiesa, tai tiem, kas mėgsta žaisti offline, tiem, kas mėgsta žaisti My League ir tiesiog žaisti už komandą sezonus prieš kompiuterio valdomas komandas, tai manau tikrai geros naujienos, tačiau iš tiesų galbūt ir aš to jau kaip ir tikėjausi, kaip ir buvo galima šitą dalyką tikėtis, kad ant šio generationo konsolių viskas bus labai panašu ir kad neįdėjęs galbūt kuriai tiek daug darbo bandant kažką atnaujinti, bet kaip be būtų, tai vis tiek visi laukiam to naujo žaidimo ir panašu, kad to naujo žaidimo reiks palaukti dar beveik pusmetį. Taigi skaitom toliau. Ant naujo generationo ir šio generationo žaidėjai turės galimybę visiškai susikurti savo myplayerius būtent taip, kaip jie nori. Ai gerai, tai visgi turim daugiau naujienų ir žaidėjo kurime. Tai pie-chartai bus visiškai keičiami pagal kiekvieno norą. Ir norint turėti Hall of Fame badge'us, toje kategorijoje turėsit susidėti bent 40% savo, kaip suprantu, skillų. Ir vienas badge'as kainuos 2% to pirago. Tai jeigu viskas vyks panašiai kaip šiemet, tai tarkim susidėsit 40% savo statusų ant, tarkim, ant gynybos, tai ir vienas badge'as kainuos 2%, tai reiškia galėsit turėti maksimaliai 20 badge'ų. Ir tokiu atveju, kiek tai yra, 5 Hall of Fame'iniai badge'ai. Na, tai iš tikrųjų gana panašiai ir gana panašus skaičiai kaip ir šiemet, aš taip įsivaizduoju, nes jeigu gausim panašų atributų skaičių, tai vienintelis skirtumas tik tas, kad galėsit viską susidėti taip, kaip patys norit. Tai iš tiesų tai šiek tiek gazdina, nes labai greit atsiras tie vėl OP, tie buildai, kurie dominuos žaidimą ir kurie tiesiog bus gerokai geresni negu praktiškai visi kiti buildai. Ir tai, kad žmonėm duoda tokias visiškas laisvas galimybės susidėti tai, ką jie nori, tai ironiška, bet kuo daugiau laisvės susikuriam žaidėją, tuo mažiau buildų, kurie yra skirtingi, nes visi kuriasi tai, kas yra geriausia ir tai, ką galima daugiausiai išnaudoti tam, kad laimėtų. Will do. Taigi, naujam generation'e, tik tai naujam generation'e bus parko affiliation'ai. Jie pagaliau sugrįžta bent jau už to lyko teigimu ir dabar tai vadinsis My World.
Ir bus Brazilija, Los Angeles, Miami's, New York'as, Paryžius, Graikija, Kinija, Tokijas, Egiptas ir Australija. Tai, kaip suprantu, čia tiek skirtingų parkų turėtų būti. Turėtų būti 52 naujos šukuosenos, kai kurios panašios kaip buvo 2K17. Tai jeigu, kas žaidė 2K17, tai parašykite tai komentaruose ir parašykite, kokių šukuosenų iš ten pasilgot. Toliau panašu, kad bus naujų aksesuarų, kuriuos galėsit užsidėti ant savo MyPlayerio, tokių kaip veido kaukės, grilsai, grandinės, veido tatuiruotės, laikrodžiai, pirštinės, džinsai atrodo geriau, maikės atrodo daug realistiškiau ir bus daug papildomų Halloween'o maikių, Halloween'o eventam. Ir rūbai persikels iš šio generation'o į naują. Ir kiekviena aikštelė turės Kobe Bryant'ą, jos nupieštą su 8 ir 24 numeriu. Ir Gigi bus nupiešta už aikštelės ribų. Ir Aleno Iversono skulptūra bus pakeista į Kobe's. Tai iš tikrųjų viskas, kaip ir visi šie metai, bus panašu, kad dedikuojami Kobe'ai. Ir visur, kur įmanoma, visur jį matysite. Demo bus rugpjūčio 17. Dar dėl šito tai tikrai kažkaip tai abejočiau, nes visą laiką būna gerokai vėliau. Būna savaitė iki išleidimo. Išleidimo šiemet, jeigu neklystu, rugsėjo 4. Dėl šito dar tikrai skeptiškai žiūriu. Ir kiek girdėjau, tai šį savaitgalį tikėjus oficialiai turėtų pranešti, kada kada bus išleistas tas preliudas, per kurį galima išsibandyti žaidėjo kūrimą. Tai tik labai tikiuosi, kad savaitgalį jie oficialiai tikrai jau tai praneš ir galbūt tada išgirsime kažką naujo. Taigi po to, kai buvo paleistas šitas leikas, atsirado daug video apie jį, visi daug kalbėjo, daug aptarinėjo. Ir kaip suprantu, tas pats žmogus, pamatęs tuos video, suprato, kad galbūt ne viską pakankamai aiškiai paaiškino. Tai atsirado ir antras jo postas 4chan'e. Tai galime ir jį greitai apžvelgti. Iš pradžių jisai paaiškino, kad turėjo meni, kad bus vėlgi tik 3 affiliation'ai, taip pat kaip ir būdavo anksčiau, tik tai, kad jie bus kitokie. Ir bus daug skirtingų location'ų, kurie bus skirtingi parkai. Ir priežastis, kodėl yra tiek daug, tai dėl to, kad 2K's dirba ant šio žaidimo kūrimo jau nuo 2K19. Ir vėlgi paminima yra, kad negali keisti savo affiliation'o, tačiau gali keliauti kirti kitus parkus, kai pasiekė All Star pirmą repo lygį. Tai manau, kad tai tikrai nebus sunku ir tai tikrai neužtruks labai greitai ir galėsit visi greit keliauti ir pasižiūrėti, kaip kas atrodo aplinkui. Kas dėl šukuosenų, tai šukuosenos bus panašios į Tristan Jasso, į Chase Hudsono TikTokerio, ilgi blanguoti plaukai. Mailyga bus visiškai reworkinta dėl to, kad tai bus jau kaip pagrindinis pardavimo toks kaip ir varikliukas, kad kodėl žmonės turėtų pirkti, nes nenorėjo išleisti tokio pačio žaidimo, taip pat atrodančio, kaip kad vos ne. Na, iš tikrųjų, taip kaip padarė su praeitais metais, tai yra iš 2K19 į 2K20, o bent jau kažką naujo pridės ir aišku, žinant, kad tai yra offline'as, aš nemanau, kad tai yra labai geras sprendimas, bet, na, jie žino geriau, tai tai palikim jiem. Taigi, My League'oje chemistry bus labai svarbu ir žaidėjai patys requestins, kad juos kažkas iškeistų ir jeigu jų neiškeisi, kai praėjus tam tikram laiko tarpu, jie tiesiog atsisakys žaisti ir sėdės ant soliuko. Ir ko gero, manau, kad bus dar daug įvairių kitų naujienų ten. Ir nuo čia posto priežastis, kodėl nėra daug naujienų apie NBA 2K21, tai yra ko gero dėl to, kad kūrėjai puikiai supranta, kas bus, kas vis tiek galų gale yra neišvengiama. Kai visi sužinos, kad 2K21 vėl atrodo lygiai taip pat kaip praeitų metų žaidimas, tai aš įsivaizduoju, kaip atrodys Twitteris. Kaip atrodė pernai, kai išleido viską beveik taip pat ir dar galų gale buvo nulūžęs MyPlayeris, tas žaidėjo progression freezes, kur buvo, kur buvo neįmanoma kelti žaidėjo savo. Tai aš neįsivaizduoju, kaip viskas atrodys. Tai va, ir toliau jis sako, kad šių metų 2K21 turės tą patį parką, tą patį meniu ir tas pačias animacijas, tai tai iš tikrųjų to tikro naujo žaidimo reiks dar palaukti iki naujo generation išleidimo.
Ir dėl ko manau, kad šitas lygas yra tikras, tai nes jis parašė, kad kitos naujienos, kurias gausim, tai yra apie soundtracką ir atlikėjus, kurie bus naujame žaidime. Ir jei neklikstu, praėjus 2 ar 3 dienom nuo šito posto, būtent taip ir atsitiko ir 2K's išleido oficialiai savo soundtracką, parodė visiems, jį gali keliu netgi mesti linką į Spotify'o, galės praklausyti visas dienas, kurios bus, o soundtrackas atrodo taip. Tai čia žinoma yra tik tai būtent tie pagrindiniai atlikėjai ir jie iš esmės sutampa su tais paminėtais tame lygė. Tai vėlgi, norit tikėkit, norit ne, palieku spręsti jums. Mano reikalas buvo tiesiog pranešti jums visiems apie šias naujienas, apie tai, kas naujo atsirado internete, apie naują NBA. Vilčių į žaidimą, kuris išeis rugsėjo mėnesį, nededu daug. Tačiau dedu labai daug į tą, kuris išeis su nauju generation. Ir jeigu dar žiūrėjot iki čia, dėkui jums, parašykit būtinai komentarus, ką jūs norėtumėt, kad pakeistų naujame žaidime, kas jums labiausiai nepatinka šiame. O dabar dėkui visiems uždėmesi. I'm out. Peace.